10 minučių su Rimvydu Valatka. Sveiki, čia Rimvydas Valatka ir 10 minučių. Kiek Lietuva turi žmonių, be krepšininkų ir dar keletos sporto profesionalų, kurių pavardės, ką nors sako, ne tik Lietuvoje, bet ir užsienyje. Tiksliau kalbant, kiek Lietuva turi intelektualų, kurie mūsų šalį gali eksponuoti pasaulyje taip, kad ir jie tame pasaulyje būtų atpažinti. Tokį klausimą prieš keletą dienų savo tekste iškėlė profesorius istorikas Alvydas Nikžentaitis. Ir pats jį liūdnai, dar liūdnesnė proga atsakė. Po rugsėjo 21-osios, kai mirė filosofas Leonidas Donskis, poetas Tomas Venclova vėl liko vienintelis intelektualas, kuris galėtų atstovauti Lietuvai europiniuose ir pasauliniuose forumuose. Tomas Venclova ir gerokai iki tol ilgai buvo vienintelė pasaulyje atpažįstama lietuviška figūra, o prieš gerus 5 metus prie Venclovos jau tvirtai prisijungė ir filosofas Leonidas Donskis. Šeštadienį vos 54 sulaukęs Leonidas buvo palaidotas Kauno Petrašiūnų kapinėse. Leonido figūra buvo išskirtinė ne tik Lietuvoje. Prie savo palyginti trumpą, bet be galo ryškų profesoriaus gyvenimą Donskis dirbo Amerikos, Didžiosios Britanijos, Švedijos, Italijos, Suomijos, Estijos, Rumunijos, Vengrijos ir kitų šalių universitetuose. Fenomenalus atminties filosofas nebuvo užsidaręs savo katedroje, jo buvo pilna visur. Televizijose, naujienų portaluose, laikraščiuose, garsių menininkų susibūrimuose ir susitikimuose tolimuose šalies rajonuose. Donskis buvo turbūt visų kompanijų, kur tik jis pasirodydavo sielą. Jis su vienoda aistra skaitė paskaitas, rašė ir sudėtingus profesoriaus rangą atitinkančius tekstus bei knygas, kurių išleido bene 40, ir taip pat nemažiau grakščius kasdienio, politinio bei visuomenės gyvenimo komentarus, nesibūdėjo groti gitarą ir dainuoti, nesikratė į renginių moderatoriaus bei kitokio juodo darbo. Garsaus, palyginti jauno ar be galo kūrybingo žmogaus, kuris niekada nesiskundė sveikata, mirties visada sukrečia. Bet žinoma ir tai, kad mirtis nesirenka. Ne vienas, nei jaunas, nei senas, nežino jos valandos. Kodėl Leonido Donskio mirtis yra ir proga kalbėti ir apie tai, ką galėtume rinktis, bet dažniausiai nesirenkame. Leonido bičiulis Alvydas Nikžentaitis savo tekste Delfi LT iškelia ir šį klausimą. Ar mes mokame saugoti, ar apskritai saugome savo talentus? Talentus reikia saugoti, o vidutinybės pačios prasimuš. Šis liūdnas sovietinių laikų humoras panašu neprarado savo aktualumo ir nepriklausomoje Lietuvoje. Leonidas buvo vienintelis Lietuvoje žmogus, kuris parašė ir apgynė ne 3 daktaro disertacijas, 2 Lietuvoje ir 1 Helsinkio universitete. Bet ne todėl, kad nebūtų turėjęs kur dėti laiko, o todėl, kad ne visiems Lietuvoje patiko tai, kaip kyla Leonido Donskio žvaigždė. Leonidas, būdamas 28, apgynė daktaro disertaciją, o būdamas vos 34, jau buvo parengęs habilitacinį darbą. Norėjo jį ginti Vilniaus universitete, tačiau tuometis Lietuvos filosofų klanas neleido tokių norų realizuoti, bent jau taip, teigia Alvydas Nikžentaitis. Disertacija buvo atmesta be jokių svarstymų uždarame draugų ratelėje pareiškus, dar ne laikas. Ir tai nebuvo paskutinis kartas, kai Donskis susidūrė su ne pačiais gražiausiais Lietuvos mokslo pasaulio bruožais. Jo sugrįžusio iš Amerikos universitetų išsigynė ir jo kurtas Klaipėdos universitetas, kurio, kaip ir miesto, patriotų jis buvo. Nors ranką Leonidui ištiesė Vytauto didžiojo universitetas, kurio sielą ir prekinių ženklų jis netrukus tapo, Leonidui Lietuvoje ir toliau nebuvo lengva. Pavyduoliai netruko aktualizuoti jo žydišką kilmę, vien tik ją ir teaiškindami Leonido akademinius pasiekimus vakaruose. Kelias į filosofų akademinę bendruomenę jam ir toliau liko užkirstas. Dėl tos priežasties habilitacija prieš 12 metų gynėsi ne kaip filosofų, o ne filosofų, o istorikų bendruomeniai. Šiandien galime tik svarstyti, kiek dar gerų darbų būtų nuveikęs Leonidas, jeigu jo akademinėje karjeroje būtų bent kiek mažiau povandeninių rifų. Akademinės bendruomenės kaip kilerių vaidmenį Leonido gyvenime aprašo profesorius Alvydas Nikžentaitis. Anot jo, profesinė prasme tuštybės,
tačiau garsus reksniai iš viešojo gyvenimo išstūmė profesorių Edvardą Gudavičių, nuolat visaip niekinamas profesorius Alfredas Bumblauskas. Todėl nevyniodamas žodžio į vatą, Nikžentaitis klausė, kas kitas? Nelinksmas klausimas. Tinka ne tik per anksti išėjus ir Lietuvą dar ilgai galėjusio garsinti profesoriaus Donskio atveju. Kalbant plačiau, vidutinybė Lietuvoje daro viską, kad talentai palūštų arba pasirinktų kitą tolimesnį nuo Lietuvos vedantį kelią. O talentui mirus lygiai taip pat ta pati vidutinybė imasi gedėjimo ir ditirambo vėliaunių įsakymo iniciatyvos. Vidutinybė tinka visaip, jei visada išeina gerai, o Lietuvai, valstybei ir visuomeniai. Klausimas rimtas, bet tikriausiai taip ir liks pakibęs ore. Iki kito karto, kaip nelinksmai pranašauja profesorius Nikžentaitis. Apie tai ir mokame pasidžiaugti kolegų laimėjimais iškart po trumpos muzikinės pauzės. Kaip tik šioje vietoje norėčiau peršokti prie žinutės, kuri, jei kam nors ir įstrigo, taip tik televizijos šou pasaulio žmonėms, dar vienam kitam žurnalistui. Bet jį tą žinutę yra tikrai puikiai proga pasidžiaugti kito lietuvio sėkme. Viena didžiausių pasaulio kino ir televizijos gamybos kompanijų nuo 1924 metų žinoma kaip Metro Goldwyn Mayer, kurią atpažįstame iš vinietėje reumuojančio liūto, pasirašė sutartį su Lietuvos prodiuserinė kompanija TV Play, kuriai vadovauja prodiuseris Laurynas Šeškus. Paprastai kalbant, šis Holivudo gigantas perima lietuvių kurtų formatų supermiestas tarptautinės teises. Tai bene pirmas kartas, kai ši kompanija atkreipė dėmesį į Rytų Europoje sukurtą televizijos projektą. Mums tai istorinis žingsnis. Kalbant krepšinio terminais, tai tarsi kontraktas su NBA, nors jis dar ir negarantuoja minučių skaičiaus aikštelėje. Bet dar niekada liūto reumojimas nebuvo toks malonus. Neslėpė savo džiaugsmo Laurynas Šeškus. Projektu užsiima pats šios kompanijos vadovas, 9 Emmy apdovanojimų savininkas Markas Barnetas. Lietuvos žiūrovams supermiesto formatas puikiai pažįstamas iš LNK televizijos eteryje rodytos laidos Lietuvos supermiestas. Kad ir kokia tai būtų laida, patinka ji kam ar ne, žiūrite ją ar net nesate apie ją girdėję, pasidžiaukime lietuvio prodiuserio sėkme. Nuo mažų žingsnelių prasideda dideli pokyčiai. Bet ar bent jau visi Lauryno Šeškaus kolegos pasveikino jį su sėkme? Kai kurie pasveikino, bet ar visi? Apie tai, dėl ko jau artimiausiu metu mūsų dėmesį dar labiau prikaustys Amerika, iškart po trumpos muzikinės pauzės. Šį vakarą, o tiksliau naktį iš pirmadienio į antradienį, visame pasaulyje bus viena karščiausių naktų per ketverius pastaruosius metus. Jungtinėse Amerikose valstijose vyks kandidatų į prezidentus Donaldo Trumpo ir Hillary Clinton debatai. Prognozuojama, kad juos tiesiogiai stebės apie 100 milijonų amerikiečių. Vaizdžiai kalbant, kas trečias amerikietis, įskaitant visus kūdikius vaikus ir 100-mečius senolius. Lietuvoje, kur net ir likus iki Seimo rinkimų vos 13 dienų, televiziniais politikų debatais galima rafinuotai kankinti ar net užmušti daugiau nei kas trečią lietuvį, tai sunkiai įsivaizduojama. Bet Amerikoje tai bene svarbiausias 4 metų įvykis ir tikras šou. Beje, ne tik Amerikoje. Nuo to, kas bus naujasis Jungtinių Amerikos valstijų prezidentas, nemaža dalimi priklausys ir likusio pasaulio, įmant nuo Kanados iki Lietuvos, nuo Pietų Afrikos iki Pietų Korejos ir kitų šalių gyvenimas. Kas pasauliui ir Lietuvai būtų geriau? Ar prezidentė, pirmoji Amerikos prezidentė moteris Hillary Clinton, ar Donaldas Trumpas? Padorėjo kompanijoje tiek Amerikoje, tiek bet kurioje demokratinėje šalyje toks klausimas būtų tarsi blogo tono ženklas. Prieš palikdama Jungtinių Amerikos valstybės sekretorės postą, prieš 3 metus Hillary
Clinton perspėjo prezidentą Baracką Obamą, kad perkrovimo politika su Rusija patyrė nesėkmę ir laikas imtis naujos krypties, labiau spaudžiančios Rusijos vadą Vladimirą Putiną, rašo Foreign Policy. Tuo metu, kol Clinton brėžė aiškį ribą Amerikos-Rusijos santykiuose, Donaldas Trumpas kalba apie galimą karinį bendradarbiavimą, taip, netgi apie tai su Rusija. Rusija nori nugalėti ISIS taip pat kaip ir mes. Argi nebūtų puiku, jei suvienytume jėgas ir sutriuškintume juos? Argi nebūtų puiku? Rugsėjo mėnesio tokia tirada ištryško Donaldas Trumpas. Tame pat interviu pareiškęs, kad Vladimiras Putinas yra tvirtesnis lyderis nei Barackas Obama. Dauguma Lietuvos politologų, apžvalgininkų ir politikų neabejoja, kad Trumpo išrinkimas būtų kone katastrofa Lietuvai ir kitoms rytų Europos šalims. Kita vertus, ne viskas taip paprasta. Ne viskas ir šiuose Jungtinių Amerikos valstybių prezidento rinkimuose tik juoda balta. Kaip prieš kelias dienas pašaipiai pažymėjo filosofas Alvydas Jokubaitis, jei staiga Trumpas sugalvotų atvykti su vizitu į Lietuvą, mes tai vadintume didelę garbę, nepaisant visų ginčių dėl jo kandidatūros. Galiu nuraminti, sako Jokubaitis, kad Trumpas nėra absoliutus blogis. Pasak filosofo, Lietuvos žiniasklaida labai vienpusiškai nušviečia Jungtinių valstijų prezidento rinkimus, beveik kaip Sovietų Sąjungoje ar Putino Rusijoje. Nesu sužavėtas ne vienu iš kandidatų į prezidentus, tačiau mūsų žiniasklaida dirba Clinton naudai, tikriausiai apie tai net nesusimastydama, pabrėžė Jokubaitis. Kad ir kaip būtų šią naktį Lietuvos laiku vyksiantis televizijos debatai tarp Respublikono Trumpo ir demokratės Hillary Clinton, nemaža dalimi gali lemti, kurio kandidato šansai tapti būsimuoju Amerikos prezidentu po šių debatų taps gerokai didesni. Bent jau tradiciškai Amerikoje taip yra manoma. O ir iki JAV prezidento rinkimų laukti tik 30 dienų ilgiau nei iki Lietuvos Seimo rinkimų. Čia buvo Rimvydas Valatka. Atsisveikinu su jumis iki kito pirmadienio. Likite su Žinių radiju. Jūs klausotės Žinių radijo.